Sveiki visi krepšinio gerbėjai, vakaras su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi iš... Pasikeičianti gynyba, Svičau gynyba, priverčia klimti kol kas varžovus, pavyzdžiui, kai Kevarius Heisas išeina į ties perimetru. Labai pastebėjimai. Dabar Heis užtvaro Evansui, geras Butkevičiaus perdavimas į kampo Kevano ir dar porą prie Kinono Evanso aukštesnis Donatas Sabeckis. O ir štai taip lengvai susitvarko dabar Evansas. Su varžovo gynyba, dar vienas jo tritaškis, 13-2. Tai toks startas, Butkevičius vagė kamulį. Ojojoj, Sabeckis atšaukė Arno Butkevičius. Perėmė dabar amerikiečių priežiūro Danusevičius. Bus nelengva. Ajajaj. Butkevičius, ne prieš atbėra Ulanovas. Ulanovas meto atšokęs ir šio sezono... Neatsimenu. Kada Makabis turėjo tiek daug šioje pozicijoje gerų. Laukia jo perskaito perdavimo liniją. Šiaulių klaida, Žalgiris vėl pasiekė laisvą. Tritaškį Arnas Butkevičius nepagailėjo perdavimo pasiekti. Tai, kada ginasi gerai. Antano Sireikos toks jau žaidimo modelis, kad pirmiausiai puolimas, paskui gynyba. Čia Brusdeikis pelno taškus. Kalniečio 2 prieš 2 su Biručiu ir pats užbaigė. Čia Kailas Mangas pašokdina Kinono Evanso. Ohoho! Paulius Danus. Tikrai neprasti. Kaip greit perėna į kitą aikštelės pusę šiauliečiai. Geras Varno perdavimas Sabeckiui. Būti tokio aršaus pokalbio nereikėtų. Kubai greit ataka. Žalgiriečiai dimšoja. 3 taškai. Dar vieną netolimą metimą. Prieš tai dvitaškį iki šiol buvo tuščias šiose rungtynėse. O, Dimša atlieka perdavimą nežiūrėdamas ir Laurino Birutį šio 2 taškais. Komandoje dar prieš tai Las Palmo ekipai buvo paskolintas. Išlupa kamuolį, Arnas Butkevičius ir atiduoda. Jau fronte jo debiutas dabar, jis su kamuoliu. 20-mečių rinktinės įžaidėjas ir jį pašventina. Ar klausimų, tarkime, koks yra tikrasis Igno Brazdeikio potencialas Eurolygoje? Tai yra viena įdomiausių mislių. Taip, įdomu, be abejo. O, kabina kamuolį Kevarijus Heisui. Aišku, ten gal Arnui Butkevičiui tas blokas buvo įrašytas. Danusevičius tarp dviejų žalgiriečių irgi minus vieną naudingumo balą. Butkevičiaus, koks perdavimas Lukošiūnui, fantastiška greita Žalgirio ataka. Ir jis taip manyti nelabai daug. Lukošiūnų sportinė forma neramino ir pasiruošime į Europos čempionatą. O, čia 3 taškai. Beveik baigėsi, kaip ir rungtynės. Nebeturime laiko žaidėjų ir trenerių komentarams, bet galutinį rezultatą užfiksuokim garsiai 96-60.